Sveiki atvykę į Marijampolę, aš Šamūnas Jakubauskas. Netrukus čia bus sužaistos dar vienerios Lietuvos futbolo opti progų šiandien nematėme. Čia neblogas perdavimas, Urbys. Ir gelbšti Sūduvą dabar Ivanas Kardumas. Čia jo smūgis ir virs skersinio skrieja kamuolys. Štai toks pirmas. Nėra pražangos, čia štai toks bandymas ir vos neprisižaidžia. Ignas Driomovas. Romincas, jo smūgis iš toli ir 1-0. Trisdešimtoji rungtynių minutė, Marijampolė Sūduva priekyje. Dar kartą šis epizodas mūsų ekranuose. Nes esu Riteriais. Čia štai toks smūgis galva. Jordanas Nkololiu, tačiau prieš Deividą Padaigį, nesunkiai jis apeitas, smūgis į vartus ir perima kamuolį Sūduva. Honda, jo smūgis ir 2-0, Keisukė Honda atsidaro į savo įvarčių kraitį Lietuvoje. Trečias kartas vis dėlto nemeluoja. Smūgiavo vieną kartą pirmajame kelinyje virš vartų Keisukė Honda, smūgiavo antrą kartą prieš keletą akimirkų. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę, čia smūgis ir 3-0. Nikoleta Ravelis yra šio įvarčio autorius. Tas kelias link čempionų titulo jau šiek tiek aiškesnis. Čia dar vienas smūgis, 4-0. Aleksandras Gargalacidis. Pelno. Ir tai yra viskas šiose rungtynėse. Dar vieną pergalę švenčia Marijampolė.